Gražuolė jau. Tik būtina paragauti. Čia tu kitoj gatvės pusėje. Yra toks. Sudėlį yra. Rytas ir iškart mane pasitinka, va. Gražuolė vėl. Antras dumblis. Bandysiu ryte užkurti. Bet rasa iškritusi, tai šiaudai drėgni. Manau, kad nepavyks. Kažkas rusena. Jeee. Pavyko. Bet negaliu neužfiksuoti. Nusipirkau vakar kavos. Jakobs paprastos. Net mažame pakelis patogu vežtis. Ir virsiu kovytę. Ant dujinės viryklės nedėjau puoduko į laužą, nes paskui reikės jį kišti į maišą su kitais daiktais ir viskas smirdės laužų. Pirmą dešelę jau dedam į bandelę vėl, taip, įdedam ir grąžinuojam. Ruošiam trečią dešelę, tegul jos kepa, kad neužsisėdėti per ilgai. Vos paidėjus pradėjo lyti. Taip ir rodė prognozės, kad šiandien visą dieną lietus. Taip ir buvo, 9 ryto pradėjo krapinti. O čia miškinė labai jaučiasi. Bet jeigu išvažiavus iš miško ir toliau linos reikia susidėti striukytę nuo lietaus. Užsukam į Upytės piliakalnį. Šitoks kaip mane nustebino Krekenavos regioninio parko apimtis ir kiek čia daug įvairiausių šitų dvirtakių yra sukurta. Nu, pavyks užminti su visu to svoriu. Nepavyko. Vis Upytės Tarnagalos su Papilių piliakalnis. Piliakalnio vidury yra įdubimas. Ant stendo paskaičiau, kad Upytės pilis stovėjusi 13-14 amžiuje. Buvo puldinėjimo Livonijos ordino. Vėliau dvarvietę perėmė Sicinskai, lygtais tai buvo parašyta. Natūralu, kad sunykus dvarvietei pasipylė legendos apie nugarmėjusi va į šitą daubą dvarą. O čia va dauba. Ir perrašant pasakojimus, Sicinskas pamažu tapo sulietuvinus Čičinskas. Į Upytės miestelį nebevažiuosiu, buvau vakar, nors ir neturiu užsipirkęs kelionį maisto. Tačiau visai netoli yra Panevėžys. O Panevėžy planuoju stoti ir užkasti čeburekų. Ir panašu, kad ten teks pasėdėti kiek ilgiau, tuo pačiu pasikrausiu elektroniką ir bandysiu palaukti, gal aprims lietus nors. Atsibaidė. Kiek žemesnės duris anksčiau būdavo, nes ir patys žmonės būdavo turbūt žemesni. Gerų 20-30 cm. Aš esu 1,78 m. Kokia troba stovi. O, dūminė. Čia dar ir landinės išlikusios. Žinot, sudaro. Pečius sudėmatosi. Uždarykim atgal. Vidų vis tiek sunku nufilmuoti, nes apspindi viskas. Aha, dar senovinis
nežinau, kaip čia pasakyti, laiptas, užėjimas, akmenis sudėti. Čia klėtis turbūt skaitas, pasaga. Irgi duris. Irgi kažkur metras pem turbūt. Skaitant tai, kad čia dar yra, o tokia va pakila per balkį. Tai realiai va, duris iki peties. Tai atrodo, ausis įkišo. Nežinau, ar matėsi. Lema visai pasislėpė, jau čia atsigulė jos. O, ir vėl kliūtis. Bet čia tokios nedidelės. Turbūt nesupyks, jeigu aš va šitaip. Taip, gražiai. Daratuką. Hop. Hop. Ir pats, va. Hop. Tikiuosi, kitą pusę eis išlysti. Kita pus bus užrakinta tiek, kad nepralysiu jau daugiau. Ai, šaisė. Kaip man dabar čia išlysti? Perlip čia ne problema. Problema yra dviratį persikelti, kad būtų kažkaip kažką padėti. Jisai gana bus sunkus ir atsiprašau įmonės savininkų, kad įsibrovau jūsų teritoriją, bet aš nieko blogo čia nepadariau. Išsikraušiau ir palieku jūsų valdas. Čia burė? Taip, čia burė, sakė, čia pats geriausi. Su mėsa? Su mėsa. Kiek? Vieną. Prašau. Aha. O atsiskaityti čia, ar tu kasoj? Kasoj. Kasoj, gerai. Vasario čia burėkai, blemba tikrai gerai. Čia tikros mėsos kebabai, tai čia būtina paragauti. Užpakalinį kumpį. Taip mėsininkai vardinta. Tai aš norėčiau lavašes su čipsais, su šita kiauliena, su svogūnais. Panašiai. Kuo mažiau, gal čiut tik tais aštraus, bet labai nedaug. Labai Kuo mažiau jo. Aš nenoriu, kad plauktų. Arba atskirai iš visi indelį įdėkit. Ir free bulvyčių atskirai. Užsakymas padarytas. Ir dar, aišku, atsigerti. Atvažiavau į Stumbro kebabus, parekomendavo bičiulis. Nedidelė kebabinė. Kepa tikrą mėsą kiaulienos. Tai va pasiėmiau lavašiuką su čipsais, bulvyčių. Padažų vidų nedėjo, tik tais atskirai į indelius. Atskirai įdėjo kaip pagal pasisakymą. Pasijungiau krautą elektroniką. Sėdžiu ir valgau. Šokoladą davė. Kosmosas, kai nerealiai. Kaip kokiam restorane. Jaučiuosi. Užsisėdėjau kebabiniai. Dabar jau apstojo lyt. Reikia naudotis progą ir mint link Kupiškio. Gražiai susitvarkęs tas Panevėžys savo centrą. Užtvanka sutvarkyta. Tvarkomas. Tikiuosi tvarkomas. Vaizdai faini, vėl džiaugiuosi ir tas lietus visai netrukdo. Bliamo, kokios gražios sodybos senovinės. Nu, atvykau į Subačių. Atrodo jauki gyvenvietė. Nuosavi namukai. O, dar netgi turi geležinkelio stotį. Statybinių prekių parduotuvės. 2 maisto ar 3 parduotuvės. Čia vat baras net yra, kebabai. Tai va kavos aparatas prie kultūrnamio. Čia visas miestas. Aš galvoju, kad čia kažkoks kaimelis tas Subačius, nieko panašaus. Na štai dar skirtinis tiltas. Na, kabančių jo nepavadinsi. Galima, kad nepaslysti čia ant jo. Jeigu neklystu, čia turėtų tekėti Lėvuo. Palei mane. Balkiukai tokie rimti. O, nuvažiavimas yra gerai. Hop, hop, nepasidė. Palevinė. Čia yra štai bažnyčia. Ir vienuolynas turėjo būti. O, kaip stabdžiai cykia. Palevinės, Dominikono bažnyčios ir Dominikono vienuolyno ansamblis. Vau. Vartai atrodo įspūdingai. Čia apačia 13% nusileidimas, o aš posūkį teks stabdyti. Kaladėlės padils kaip reikalas. Vargu ar tokios šlapios malkos spaudžia. Kaladės
karšto šokolado, vandelių, truputį pasišildžiau, valgiau ir minuoju į Biržų pusę. Norėčiau dar šiandien nuvažiuoti bent 50 km, bet yra jau 6 vakaro. Tai jau taip, reikia kapoti. Be didelių sustojimų, turiu prisipirkę šokoladukų, bananų, tai nežinau, turbūt gal ir nelabai kažką daug pirksiu, bet įsivažiuoti, kaip čia gausis bus matyti. Dar vienas smagus vieškeliukas. Yra žinia ta, kad čiut apstojo lyti, bent jau trumpam, nežinau kaip ilgai. Deitas po 5 minučių lyja vėl. O štai ir dar viena brasta. Matosi, čia teka Pašventys, man atrodo. Tiesiog užsisėdėjau Panevėžy, tikėdamas, kad lietus aprims. O dabar reikia važiuoti. Turiu po 7:20. O dar reikia nemažai nuvažiuoti. 8 vakaro, o lietus nesiliauja. Gal aišku, 6 laipsnių šilumos visą dieną. Aglona. Kažin čia ta pati, kur teka iki pat Minijos. Reiks patikrinti. 8 kem viena, Biržai. Blemba artistas parduotuvėje susiradau nakvynę, skambinu tam žmogui. Aiškinu, aš čia susitarėm viską, sakau, gerai, tai aš čia apsipirku ir atvažiuoju iki jūsų. Tai sako, tau nereikia niekur važiuoti, čia tu kitoj gatvės pusėje. Va, nakvynės namai. Senas nameliukas, biškį ne tą namą parodžiau, šalia pasirodo. Nu, iš seno namo žmogus padarė, nuomoja. Čia tulikas. Kažkur čia šviesa įsijungi. Nu, taip labai viskas paprastai, išvalyta. Čia dar matyti yra butukų padaryta, buvę. Tik, čia. Ir žodžiu, toks kaip svečių namai, kaip kas, aš nežinau, bet va, būsiu čia vienas nakvosiu. Ir viskas. Vienintelis minusas, kad nėra radiatoriaus, yra, kaip matomai, grindinis šildymas, yra šilta, 2 laipsniai, tai biški bus problematiškai išdžiūvint, bet nieko, sukabinsiu čia viską kažkur kažkaip ir pradžius. Svarbu yra dušas, tualetas. Blemba, kreizi visur, žvyras. Na nežinau, bandau patikėti, kad tas gravelis yra fainas dalykas, bet aš nežinau. Tiesiog yra čia drožimas. Čia visur pribėgė. Eina savo. Geras patikrinimas, kaip laiko krepšiai, ar neleidžia vandens. Tas bus pirmas išbandymas, ar nebus permirkę. Krepšiukai, kur sudėtas dronas, jau išpakavau ir pažiūrėjau, dronas sausas, reiškia nepersisunkė, o lyja tai visą dieną, tas geras dalykas. Puota, kepta šoninė, agurkėliai, čiabata, grybų sriubytė ir paskiau nealkoholinis vilkmergės. O kol valgau, žiūriu Velofaną. Linkėjimai Imantai. Ai, naktį man reikėjo susimokėti jau aš. Rytelis, išmiegojau, nežinau, nelabai gerai, prasibudinėjau, ar čia dėl to, kad vieta tokia, bet svarbiausia, kad sausai. Rūbai, nu, vos, bet rankogaliai yra drėgni, vakar čia tiesiog vanduo bėgo šitas dar biški šlapias. Bet čia tiesiog grėžiau, vanduo bėgo, šitas sausesnis, puro nuvalyti. Čia bardakas pas mane. Bet svarbiausia lauke šviečia saulė, nežinau ar šilta, turbūt nelabai, bet bent jau saulėta. Tai va. Ten iki, tai va vakar ten apsipirkinėjau ir va Vytauto 14, va tokie svečių namai. Dvaras kažkoks, paprastai dvarai dar būna pilimis vadinami. Bet ne, čia iš tikrųjų yra pilis. Geras.
Daiva ir Tomas. Ir pas jos storiukė pamačiau šitą sklandytuvą ir sakau, klausiu, kur jis yra. Sako, tai jis stovi prie Biržų pilies. Ir aš norėjau būtinai tą lėktuvą aplankyti, tą sklandytuvą. Tai yra sklandytuvas Blanik, turbūt taip vadindavosi. Išskirtinis jis yra tom, kad jis yra dvivietis ir skirtas mokytis sklandyti buvo. Kada jau galėjo patyręs pilotas kartu su pradedančiuoju leistis į savarankiškus skrydžius ir jį prižiūrėti. Joju link kito faino objekto. Ilgiausias medinis pėsčiųjų tiltas per ežerą. Bus tiltas ne šitas, kurį dabar matot. Vienas ir antras, bet čia netikri liūtai, čia yra kopijos šitų liūtų, o tikri liūtai, kaip galvojat, kur stovi? Ar jau reikia jos matyti? Manau, kad tai neretam teko jos matyti. Jeigu jau susimastėt, aš išspoilinsiu, originalai stovi Kaune prie karo muziejaus. Astravo dvaras, o čia Astravo dvaro tiltas užtvanka. Trinkuškiai. Gal girdėtas pavadinimas kažkam? Siuvyklėlė į griuvėlę, tvarumas, neskupumas. Karvės olą praleidau, nes būtų reikėjo suktis atgal ir grįžti. Norisi šiandien taupyti laiką, nes man reikia dabar į šiaurę, prie Įgriuvos ežero, ten apžvalgos bokštas, apžiūriu tos karstinius ežeriukus ir tada leidžiuos link Pakruojo. Link Pakruojo tai turėtų būti palankus vėjas pusę kelio, o antrą pusę nuo Pakruojo link Joniškio teks kapoti į vėją. Apžvalgos bokštas. Apie 6 hektarų dydžio. Čia yra susijungę keletas megdobių. Iš viršaus net matosi tos seklumos ir įdubos. Jom apsijungus susiformavo toks ežeras. Karstiniai tie ežeriukai susiformuoja. Tai po žeme glūdi gipso berods klodai, kurie nuo vandens ištirpsta, susiformuoja ertmės, kurios vėliau įgriuvo ir užsipildo vandeniu. Cibo ūkį. Eik savo. Normaliai, ką? Ir čia dar ne vis. Nežinau, ar paprastesnis, kiek mažesnis. Gaminta Vokietija. Germany, modelį Altar 3, kuro tipas dizelinas, metai 1928, galia 100 PM arklių, apsukos 300 PM, svoris 14 tonų. Cilindrai matau, tokie didžiuliai. Eina savo. Pagaminta Olandija, modelis šiam 8, kuro tipas dizelinas, metai 1958, galia 1000 arklio galių, apsukos 300, svoris 5 tonos, viso svoris 7,3 tonos. Industri pagaminta Olandija, modelis 6VD 6A dizelinas, 38 metai, 300 arklių, apsukos 330, 23,5 tonos. Dizelis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, galbūt 6 cilindrai. Panašu, kad sukdavo sraigtą.
spaus priekį ir stop sustojo. Aфиgenai. Na, o dar to reikia sutvarkyti. Kai vaizdelis. Kadangi padangos baigė sudilti, tai nusprendžiau užsidėti naują protektorių. Padangų nekeičiau, bet protektorius tai naujas. Diena. Kolo spraito turit mažiukų buteliukų? Tik šitie. Kortelė galima? Gerai. O čia su... Čia surūkyta mėsa. Surūkyta mėsa. Tai gerai, porą šitų ir šiek tiek šitų. Laimės tikriausiai žodžiu. Dabar tikrai. Būsi žvaigždė dabar YouTube'ai. Ačiū už gerą kompaniją. Laimingai jums. Ačiū jums. Kad būt. Latvijos Respublikos sienos ženkliukas. Štai prie Vyko Latvijos Respublika. Saločių miestelis. Dariaus ir Girėno tiltas pastatytas 1929 metais. Grandinė, o tai girgžda. Nes jau grandinė yra kaput. Kelionės mėsų lauk. Čia parduotuvė dėvėti ir nauji rūbai batai. Aš galvočiau, lankyti galime. Taip supykęs. Pamūšė atodangą. 4 metrų aukščio. 40 metrų ilgio. Bet jinai yra, va, kaip uola akmeninė. Kas Lietuvoje, sakyčiau, neįprasta. Tai pas mus būna smėlio atodangos ir panašiai. Rodo, kad čia kelias eina. Tai važiuoju savo ramiai. Ne veltui prie mūšos ir buvo atodanga dolomitinė. O čia vat kasa dolomita. Čia tokia nenaudojama dalis. Vadinas, nu, tokios tvoros tai jo. Smagios. Nu. Nieks nekimba? Mačiau, ten spinigavo dar. Atvykau apžiūrėti Pakruojo dvaro. Bilietas 12 eurų, žydų tulpės, su dviračiais neįleidžia. Sakau, gerai, pažiūrėsim kitur tulpių. Principai, ko aš atvažiavau Pakruojį? Ai, dvarą pažiūrėti. Ai, čia to, kur nemačiau. Supratau. Okay. Vandens malūno. Toliau eiti draudžiama, pavojinga gyvybė. O taip norėtųsi. Čia pats įdomumas. Tunas. Skanaus. Keliautojų maistas. Turbūt visi, kas keliauja, yra taip valgę. Vilką ir tunas. Desertėlis. Manija. Kai atsibosta snikersai. Nu, vis tiek važiuosi iki toliau. Tai aš iki Joniškio nedaug liko, bet kažką užkast biški nori. Užeit ar jūs paduodat? Ne, paduodat. Ai, paduodat, gerai. Kola, fanta, mažą buteliuką, jeigu turit. Tinka, liuks. Ta turelį vieną, va šitą geltoną. Tai gerai, man porą spurgų. Iš kur minas? Iš Vilniaus. Baik, tu juokauji. Ne, tai ne juokauji. Ne, jie. Šis už žvyrkelį sužiavau. 3,80, jeigu tik tiek. Tada Ledų kažkokį? Kaip? Ledų, ne? O, davai vieną ledą. O, prieky. Balto rūdo. Paprasta, kokį nedidelį, kad greit suvalgyt galėčiau viskas. Turi plombyrų. O, liuks, viskas tinka į komplektą va. Dabar tai nuo Biržų parvažiuoju šiandien. Nusiprausiau,
rūbai skalbėsi, dabar su Tomu sėsim, va, paragausim biškį laus, pavakarosim. Pokalbių temos nesibaigė. Apie keliones, apie ateinančius planus ir ką jau esam numynę ir kur dar planai. Už susitikimą. Nealkoholinio. Penktoji diena baigėsi Joniškyje, kur mane priėmė Daiva ir Tomas. Jie taip pat yra keliautojai ir blogeriai. Labai ačiū jiems už šiltą priėmimą, nakvynę, maistą, galimybę išsiskalbti ir nusimaudyti. Ačiū jiems ir ačiū, kad žiūrite. Iki kitų susitikimų.